pačiam pasikabinti? Pasikabinti. Nenorėt išgirsti? Vyga, reikėjo tą padarymą. Ne, man negaliu. Septintoji. Septinta, sakė? Sakė pirma. Gal nu, tai čia pasitarysim gražiai, gerai. Pasiimt. Teismą pirmą reiktų nepavėluoti. Nepavėluoti. Jūsų nepradės. Mes jūs užstosime, jeigu ką. Tikrai. Tai iš tikrųjų, kaip visada klausim teisme, ar pripažįsta kaltinimus atėjo, tai ir jums tas pats klausimas. Tikrai nepripažįsta. Kodėl? Kodėl? Todėl, kad esu nekaltas. O kaip čia atsitiko, kad jūs gražinot kaip ir pinigus, bet vis tiek esate teisiamas? Nu, tai kaip atsitiko su finansų ministrė, kuri gražino 14 tūkstančių, bet nėra teisiama. Koks jausmas jums čia šiandien ateiti? Na, koks jausmas ir nerimas, ir rūpestis, na, ir tikiuosi, kad teismas objektyviai vertins visus duomenis ir išteisins. Kaip jūs argumentuosit tą savo nekaltumą? Nu, tai argumentuosiu įvykusiais faktais per 4 metus. Visas ploštas dokumentų yra pateiktas ir jis bus pagarsintas teismo posėdį. Galite vardinti tą sumą, kurią gražino tiksliai? Gražinau 4015 eurų, esu kaltinamas dėl 1487 eurų 62 centų. Galite vardyti tos daiktus konkrečiai, dėl kurių, na, kaip ir pasisavinimo, ar nekaltina jūs? Ta turėtų turbūt pasakyti prokuroras, čia kalba apie ryšius ir ryšių naudojimą. O ta suma, sakykit, nebuvo pasiūlymo baigti bylą baudžiamojo įsakymo? Ne, tokio pasiūlymo nebuvo. O laidavimo tikimybė kokia? Turbūt, kad baudžiamasis kodeksas, esant tiem kaltinimo straipsniam, to nenumato. Aš tiesiog nesu teisės ekspertas, negalėčiau pakomentuoti. Jūs teisės praeities ar ne? Tikrai ne. O baustas? Baustas kuo? Administracinė tvarka. Na, gal už kelių eismo pažeidimus gal esu baustas, bet tai yra turbūt, na, čia kelių metų senumo atvejai kažkokie pavieniai. Tai laidavimas kaip ir galėtų būti taikomas? Nu, tikrai nesu baudžiamosios teisės ekspertas, nepakomentuosiu. Sakykit jūs išteisinimą. Tai žinoma. Bet jūs sakot nekaltas. Pagal tai, ko kaltinamas esat, bet ar manot, kad padarėt klaidų, tvarkydamasis va, su tais visais čekiais, telefonais, savo ir žmonos ir panašiai? Na, sunku man dabar subjektyviai vertinti, ar padariau klaidų ar ne, bet jeigu nebūčiau padaręs klaidų, turbūt čia nesusitiktume. Apgailestavote dėl tų klaidų, kad nesusižiūrėjot? Apgailestavau bendrai dėl situacijos, kuri vyksta ne tik Jonavoje, bet ir visoje Lietuvoje, su savivaldybių kanceliariniam lėšom. Na, tas pats dabar turbūt kartojasi kitokia apimtim Seime. Kaip jūs manot, kaip tai galėtų būti išspręsta, kad nebūtų tokių daug? Na, matyt, teisinis reguliavimas. Man jau advokatas rodo, kad dar turim pasikalbėti. Aš labai atsiprašau visų. Geros dienos. Bet ar jums nekilo, nebuvo signalų, kad kažkas negerai, kai jūs, va, irgi su tais čekiukais ir savivaldybė ir asmeniškai įsivėlėti tas problemas? Nekilo. Ačiū jums. Ačiū.
visai kaip prisimenu. Sveiki, Delfi skaitytojai, žiūrovai. Netrukus girdėsime valstybinį kaltinamą byloje palaikančio prokuroro komentarą. Teisėjo pasiūlyti per trukėlę psichologiškai atsigauti, jeigu yra tokia, buvo tikriausiai. O, labai keistas buvo šitą. Tai iš ties... Taip, neišmuškime iš įrašo. Kodėl Karolina buvo laikys? Git. Tai galbūt tą sutrumpintą kaltinimą, kaip ir minėjot, tą patį salėje apie sugadintą reputaciją savivaldybės ir valstybės žalą. Tai iš esmės, kalbant apie šią bylą, reikia pasakyti, nors ir esam šiandieną teisme, bet yra nekaltumo prezumpcija, tai asmuo laikomas nekaltu, tai yra konstitucinis principas, kol neįsiteisėja teismo nuosprendis. Kitas momentas, kalbant apie šią bylą, reikia pasakyti, kad mes kalbam apie viešuosius finansus. Ir kai kalbam apie viešuosius finansus, tai interpretacijoms įvairioms vietos nėra. O ši byla yra būtent apie viešuosius finansus. Tai yra kaltinamasis turėjo teisę kas ketvirtį gauti finansus, kuriuos galėjo panaudoti išskirtinai tarybos nario veiklai vykdyti. Tai yra transporto paslaugos, internetas, ryšys, nuomos paslaugos. Tai yra, tas sąrašas yra pakankamai didelis, bet šioje byloje specialiųjų tyrimų tarnyba nustatė, kad tie viešieji finansai buvo naudojami ne pagal paskirtį, o buvo apmokėtos telefonijos paslaugos iš Telia Lietuva, o telefono abonentų naudojosi kaltinamojo sutuoktinė. Todėl ir buvo kalbama kaltinime, kad visgi tie duomenys apie patirtas išlaidas buvo nepagristai įtraukti į buhalterinę apskaitą. Pirmiausia, buvo įtraukta į apyskaitą, tai yra buvo suklastotas tikras dokumentas įrašant netikrus duomenis. Tuomet buvo pateikiami šie suklastuoti dokumentai ir tokiu būdu kaltinamasis įgijo pinigus 1487 eurus. O kadangi jisai yra politikas, valstybės tarnautojas, tai kaltinime yra nurodyta, kad taip elgdamasis, tai yra klastodamas dokumentus ir pasisavindamas savivaldybės turtą, jisai piknaudžiavo. Ar žala didesnė turtinė ar neturtinė, kaip jūs vertintumėt, nes kelis kartus labai pabrėžė tą neturtinę žalą, skirtumas kaltinimoje. Žiūrint į kaltinimo esmę, galiu pasakyti, kad iš ties ta turtinė žala ji yra, nėra didelė, bet neturtinė žala, manau, tikrai yra didelė, dėl to, kaip ir minėjau, kaltinime, žmonės mano, kad visi, kas turi galimybę naudoti viešuosius finansus, jie vėliau elgiasi neteisėtai. Tai yra greunamas pasitikėjimas apskritai esančia sistema.
Todėl ir buvo prieita prie tos nuomonės, kad inkriminuoti būtent Baudžiamojo kodekso 228 straipsnio antrą dalį, tai yra piktnaudžiavimas, kuomet yra padaroma didelė, pabrėžiu, neturtinė žala. Sakyk, gal galite vardinti tuos tris nusikalstamas veikas ne pagal straipsnius, o pagal veikas? Tai buvo klastojami dokumentai, tai dokumentų klastojimas ir buvo pasisavintas turtas, bei buvo piktnaudžiavimo tarnyba. Kiek tų dokumentų buvo suklastoto? Apskritai per visą šį laiką, nuo 2019 metų iki 2023, buvo pateikta 16 vienetų, kaip mes manome, suklastotų apiskaitų. Sinkevičius sako, kad gražino net daugiau pinigų, negu yra kaltinamajame akte nurodyta. Ar tai keičia baudžiamąjį procesą? Kaltinimą gali keisti? Iš esmės, kalbant apie gražintą turtą, tai tikrai sveikintinas dalykas dėl to, kad šiuo metu baudžiamojo byloje nėra civilinio ieškinio. Tai yra civilinio ieškinio klausimas jau yra iš esmės įspręstas dėl to, kad kaltinamasis savanoriškai atlygino žalą. Jeigu taip nebūtų padaryta šioje baudžiamojo byloje, tuomet arba savivaldybė, arba prokuroras teiktų civilinį ieškinį byloje ir visais atvejais, jeigu teismas tenkintų tokį ieškinį, būtų privalu atlyginti padarytą žalą. Bet skiriasi žala, kuri buvo atlyginta, kaip virš 4000, ir kuri kaltinime yra virš 1000. Kaip čia atsitiko? Negalėčiau pakomentuoti, kodėl kaltinamasis atlygino daugiau, nei buvo inkriminuota mano pateiktame kaltinime. Bet pinigų grąžinimas, tai netperka kalties, ar ne? Tai iš tikrųjų taip, nes žalos pašalinimas neatleidžia nuo baudžiamosios atsakomybės. Visais atvejais, kuomet mes kalbame apie baudžiamą atsakomybę, tai galim kalbėti tai, kad, manau, būtų vertinama tikrai teigiamas aspektas ir galėtume kalbėti apie lengvinančią aplinkybę, dėl to, kad jau iki bylos nagrinėjimo teisme buvo atlyginta žala. Tai nepriklausomai nuo to, vėlgi, aš manau, kad tai yra pozityvu. Netgi kalbant apie kitas baudžiamąsias bylas, kurios, tik laiko klausimas, kuomet bus pradėtas nagrinėti teismą. Kokios pozicijos kaltinamasis laikėsi iki teisminio tyrimo metu? Jisai bendradarbiavo su tyrimo institucijomis, davė parodymus? Galiu pasakyti, kad taip, jisai teikia byloje paaiškinimus į pateiktus įtarimus, nes teisminio tyrimo metu buvo įteiktas pranešimas apie tyrimą ir kaltinamasis tuomet, būdamas įtariamuoju, teikia paaiškinimus ir teikia savo sakykime, versijas dėl pateikto įtarimo. Kad tu sutoktinė? Mažiausia didžiausia atsakomybė grėsė. Iš esmės, taip, iš esmės mes kalbam apie didžiausią atsakomybę, tai būtų laisvės atėmimas iki 7 metų pagal piktnaudžiavimą, nes tai yra sunkus nusikaltimas. Kaip alternatyvi bausmė gali būti skiriama ir bauda? Kaltinam. O jūsų doktinė kokios laikėsi pozicijos, kadangi teisme girdėjome, kad nesisakė bendradarbiauti su tyrimo institucijomis? Tai yra konstitucinė teisė neduoti parodymų ir sutuoktinio pasinaudojo tą teisę. Nežiūrint į tai, specialių tyrimo tarnyba surinko pakankamai duomenų, kad būtų galima surašyti kaltinimo aktą ir bylą perduoti teismui. Jūs šiandien pateikėte išklotinės, tai kaip galima suprasti, turbūt tai yra įrodantys faktiniai duomenys, kas sutuoktinė tuo metu buvo skirtingoje fizinėje vietoje, skirtingose valstybėse, negu kaltinamasis, kurio vardu buvo apmokamas telefonas abonentas. Pateiktų duomenų, kol jie nebus patikrinti teisme, komentuoti negaliu. Tiesiog reikia sulaukti sekančio teismo posėdžio, mes tuos duomenis vertinsim ir pagal baudžiamo proceso įstatymą yra nustatyta taip, kad prokuroras renka kartu su ikiteisminio tyrimo įstaiga, šiuo konkrečiu atveju su specialiųjų tyrimo tarnyba, renka duomenis ir teikia teismui. Ir tik teismas gali pasakyti, ar tie duomenis yra įrodymai ar ne, ir tuomet priima teismo sprendimą. Bet jūs galite pasakyti, kas ten yra? Ten yra išklotinės skaičių? Didelės tai, kalbant apie mano šiandieną pateiktus duomenis, tai yra papildoma informacija, kuri patvirtina, kad tuo telefonu naudojosi sutuoktinė. Bet įvardytos ne tik ryšio paslaugos, sumos
už suteiktas ryšio paslaugas įvardinta ir kad žiūrėta internetinė televizija ir du televizoriai įsigyti, galite išvardinti truputėlį plačiau. Tai kalbant apie pateiktas sąskaitas, tai patvirtino, kad buvo įtraukta, tiesa, nedidelės apimties įtrauktos sąskaitos ir už internetinę televiziją ir už išsimokėtinai, pabrėžiu, už išsimokėtinai įgyjamus du televizorius. Ačiū. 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 Dabar jūsų kankinimo eilė. Manęs niekada niekas neklausė ramybė. Kaip tai jūsų? Visi žino mane, niekam aš neįdomu. Čia galim būti įdomu. Jo, jis laukia. Aha, tai gal nes paklausim, čia tas kartu daugiau sumokėjo. Nemalonus faktus, bet ką. Tai ponas Mindaugai, tau pažiūrėsiu ir mūsų laiką. Ateikit prieš. Reikėjo nufotografuoti su prokuroru. Jūs nusimetėt 20 metų. Tai laidavimo nesekėt, tai tiesa. Kas laidavimo nieks nesiūlė. Tai jūs nepripažįstat, turit pripažinti kaltą, kad jums pasiūlytų laidavimą? Net jeigu ir pripažintum, nesiūlyt. Sakot. Aha. Nežinau, nebent siūlė jum, o man tai tikrai nesiūlė. Nu, toliai nepasistumėjom. Iš tikrųjų, čia vienas iš pateiktų kaltinimų yra, kad jūs klastojo dokumentus, 16 dokumentų buvo suklastota. Ar tą dalį galėtumėt paaiškinti? Na, žiūrėkit, aš dirbdamas tarybos nariu patyriau išlaidas, tame tarpe ir telekomunikacijų. Ir pateikiau Telia man, kaip abonentui, kaip numerių savininkui, pateiktas sąskaitas. Sąskaitas, kurių nei teisiau, nei koregavau, nei kažkaip kitaip keičiau. Tai ar tai klastojimas? Na, nežinau, matyt, nesu taip teisiškai išprusęs. Prokuroras sako, kad klastoju, bet aš nieko fiziškai pateikiau gautos savo sąskaitas. Ką tai reiškia? O kiek abonentų turėjote sąskaitoje? Tris abonentus. Bet jeigu jūs gaunate sąskaitą už žmonos telefoną, tai suprantat, kad čia ne tarybos nario išlaidos, turbūt čia neteisinių pagrindų? Tai aš gavau sąskaitas už savo mobiliosius ryšius, už savo turėtus abonentus ir juos pateikiau. Aš kalbu apie savo abonentus, kurie išrašyti ir yra priklausantis Mindaugui Sinkevičiui. Ir Mindaugas Sinkevičius, dirbdamas tarybos nario veiklą, patyrė išlaidas, juos ir pateikė. Kaip tau televizorą? Jūs ir naudojatės telefono abonentais? Žinoma. Trys numeriai buvo reikalingi. Taip. Na tai politikų darbą dirbant, vieni telefono numeriai yra žiniasklaidai, kiti bendruomeniai, kiti su politikais. Nėra niekur reglamente pasakyta, tiesą sakant, kiek numerių yra galima turėti. Vieną, du, trys, tri, penkis. O kiek telefono aparatų fiziškai turėdavote prie savęs? Du. O kam televizoriai reikalingi tarybos nariai? Nereikalingi. Ir čia, matyt, jau sakiau spaudos konferencijų gegužės mėnesį, kad įvyko klaida. Tai jeigu paaiškint labai logiškai, kas yra Telios abonentai, arba, kaip sakyt, perka paslaugos iš Telios, žino, kad sąskaita susideda iš trijų dalių. Yra namų paslaugos, į kurias eina internetas, namų televizija, mobiliojo ryšio paslaugos, kurias eina už ryšius patiriamos išlaidos ir įranga išsimokėtinai. Tai visą laiką teikdamas apiskaitas, aš teikdau pilnos apimties sąskaitą, bet nurodžiau, kad man kompensuotų už mobiliosius ryšius. Ir vieną kartą iš 16 kartų per 4 metus pilnos apimties sąskaita buvo įtraukta. Tai buvo elementari klaida, neapsižiūrėjimas ir čia jokio kriminalo tikrai nėra. Prokuroras kelis kartus pabrėžė skaitydamas kaltinamąjį aktą, kad na, labai didelė neturtinė žala reputacijai, savivaldybė ir net valstybei padaryta. Ar manot, kad pakenkta reputacijai? Na, žinot, džiaugiuosi, kaip sakyt, kabutėse to dėmesio man skiriamu šiuo metu. Aš manau, kad čia ir žiūrovai turbūt galėtų savo paklausti, ar Sinkevičiaus situacija yra reputacinė žala valstybėje, ar čia Sinkevičius yra toks jau, na, nežinau, svarbus valstybės pareigūnas. Tiesą sakant, jeigu pasižiūrim, ir tiesą sakant, nežinau, kuo prokuroras grindžia tą sakymą, ar tiesiog nuojauta, kad skandalas, bet koksai, kuris vyksta politinėje arenoje, yra reputacinė žala, ar yra kažkokie matavimai. Mano žiniom, Vilmorus padaryti tyrimai rodo, kad pasitikėjimas savivalda auga. Tai kaip tai koreliuoja su pasakymu, kad reputacinė žala, bet to pačiu įrodymais grįstas apklausa rodo, kad pasitikėjimas savivalda auga, netgi ir merais atskirais auga, nepriklausomai nuo nieko. Tai aš tą reputacinę žalą vertinčiau, dabar sen tos teiginius apie reputacinę žalą, aš manau, vertinčiau kaip labai subjektyvę nuomonę. Ar jūs žinote daug didesnę sumą, negu byla yra 2 ar 3 kartus didesnė? Kaltinimai virš tūkstančio, ar žinote,
Na, žinot, kaip ir praeitį, gegužės mėnesį, ne visi gal jau prisimena, aš vienintelis iš politikų padariau spaudos konferenciją, nebėgau nuo atsakymų valandos trukmės spaudos konferenciją, kurius turbūt didžioji dalis ir buvot. Kiti politikai turbūt nėra padarę pareiškimų apie savo išlaidas, pakomentavau visas išlaidas. Ir nenorėjau jokių spekuliacijų, kadangi dėl ryšių, sakiau, esas padaręs klaidą ir galvojau, kad, na, buvo įvairių minčių, ar gražinti gal viską ir panašiai, jo labiau visuomenės spaudimas, jo labiau prieš mano spaudos konferenciją ir finansų ministrą gražino 14 tūkstančių beveik, tai pasidavau matyti ir spaudimą ir pagalvojau, kad na, turbūt reiktų gražinti bent dalį to, ką teisėtai gavau kaip išmoką. Ar jūsų žmonos situacija, kokia, kodėl jinai atsisakė duoti parodymus iki teisminio tyrimo metu, ar jinai duos parodymus teisminio nagrinėjimo metu? Na, tai čia turbūt dar dėl eigos tikslinsimės ir su advokatu, ir su sutuoktinė. Aš manau, kad, na, ir jūs žinot, ir prokuroras pasakė tą patį, kad yra konstitucinė teisė neduoti parodymų prieš artimą asmenį. Jį tą teisę pasinaudojo, tai yra konstitucija numatyta teisė. Ir aš manau, kad jūs patys puikiai suprantat, kad dalyvavimas tokiuose procesuose, tiek iki teisminėm tyrimė, tiek teisme, na, ne visų sveikatai ir čia turbūt nereikia papildomo streso, kurio yra ir taip pakankamai daug, o jo labiau, kad žmona nepasakytų nieko kito, ką aš pasakysiu pats. Bet jinai gali duoti apie jums palankius parodymus ir tada teismo neliks abejonių, kad esate nekaltas, kaip pasteigėte? Na, aš žinot, vertinu visas aplinkybės, aš manau, kad gyvendami šeimos ūkį vienam savo santokui mes žinom tą patį, ką aš žinau ir mano sutuoktinė žino. Ir aš tikrai neversiu jos duoti ar neduoti, jos laisvą valią, jo labiau sakau, kad įvairiems žmonėm tokios situacijos kelia stresą, įtampą ir ne visi tokios įtampas atlaiko.